Sveiki visi, šiandien žaidžiame ant 1.4 versijos ir šiandien darome Sugar Cane Farm. Viską padarau ant survival modą, tai vieną galę, kad yra dalyką ant kreitimo. Vat va tako man bloką tik tai ant kreitimo. Tam nukeleportuoja tam tikrą vietą, tam man tikėjo tam. Ir ten labai pavyzdžiui. Gerai, hintą duosiu, ten yra ne dar fortress. Na, grįžau. Buvau truputėlį tolėti. Tai jums atėguoja tik 2 sekundės, o man čia buvo pusė minutės. Dirba. Čia toks mano viskai nebūtų tokio medžiagų šis patas. Šis gali čia tikrai nebūtų, kada nebūtų. Ubagas. Visą ubagą, jis jau turi daminį keksą normalų. Dar turi daminį keksą. Visą taip. O, jau šiaip. Dar 5 dar daimantus turi suporčiai, kadangi pasiau taip. Nu, tikėkit netikėti, aš vis tiek. Jeigu jūs mano, aš konkreitį buvo, aš nevalgau. Na, aš tačiau pavyzdžių, tai laiką duokit. Jeigu aš namas tačiau survival, tada laiką duokit. Šį kartą aš nedarysiu kaip pradėjau, tiesiog padarėjau vis, ką čia man dabar daryti. Toliau man šito reikia pasidauginti šitą dieną. Nežiūrėjau, tai žinau, ką sistemą yra. Turbūt apie pramengį. Pramengį. Dar neblokai. Dėl. Observa blokai detektina, tada observa blokai duoda signalą į tam tikras impulsus, į tam tikras, taip toliau, į pasinės, paskui pasinės tam broną, taip toliau. O ant kreitimo tik taip pat dėbu, va to, ko man bloktų, kaip vieną kartą, šiaip teleportacijos galėjo. Viską, tu prasme, vieną komandą galimėjau. Nu, kartais komandų blokas, kai ten įveikti kitos vietos arba teleportuotis įveikti. Turi, kiek sabas galėjau šiandien žiūrėti. Man atrodo, šį mėnesį aš gebėsiu prieš akvansą 20 epizodą padaryti. Pasirinkti 17 subscriberių. Supratot? 17 subscriberių progų sukursiu 20 Clash of Clans epizodą. Na, jeigu nesurinksim, tai nekursiu 20 epizodą. Vieną subscriberių Clash of Clans epizodą sukursiu. Ką reikia išgriauti. Nu, matot, observa blokai, čia bus dabar atbūtų. O čia pusėma. Kadangi kaip čia viskas įveikia. Aš jums dabar darysiu biškai kitą įstatysiu, kad jūs suprastume. O čia dabar aš padarysiu redstone boostą. Dabar čia padėsiu observa blokus. Užauga 3 blokus, observa blokus, detektinai ir pistolai visi nugriauna.
paskui vėl iš naujo augo. Kaip sakant, nieko ypatingo. Jeigu čia karštai kaip toksai, bet ar žinau. Čia jau to kalėdėme. Anksčiau buvo sunkiau padaryti, dabar bandytumai paprastai. Tai nebuvo apžiūrėdama, bet tai buvo sunku užmėti raktuvo padaryti. Yra kalėdėjo apžiūrėjo blokai ir žaidimą. Bent kėdėjo. Matai, aš tokia, aš gardinį parantą, aš matai, aš šiaip turiu savo, tą storage, tą savo didelio skrėvų, skrėvų, kambarį turiu. Va, tarba pusės tarp aš jūsų prisiparminu. Dada, nepasakyčiau, bet, o paskui, man atrodo, dar žinai, kad galiu pasidaryti, dar tik to galiu pasidaryti, kad 20 numeralų sumokau. Ir aš gaunu tam beliok, galiu įsienčiandinti, kokį, nu, padėkti, atsikokį, armorą. Kainuoja man 20 emeraldų, galiu mendį įsienčiandinti. Ar kokias knygos įsienčiandinti, nes jis įsienčiandinti. Gal geriau ant knygos. Jeigu jis nežino, kaip paprastą knygą, ką gal tikrai knygą. Nu šiaip, ant tos pats mechanizmus, ką dabar ant kompiuterio, galėjau kaip pasakyti. Gal tiesiog kopijuoti mane tiesiog. Man atrodo, ant Xbox'o dar veikia, man atrodo. Nesu tikras, bet. Čia vandyvo, čia turėtų šiaip žniekas būti, tai ne kabos kamerą. Čia turėtų būti dirbti. O čia turėtų būti dirbti. Заработать, подарить рейки и скварочки. Мне берем обязательно. Кварца покрытый просекасил. И тогда посмотрел обзороблокус и писал. Сейчас посмотрите рейки из медиана, с акменскалдова, с кварца добра, бачка, акменскалда, медиана, жизнь, без гарантии, из кварца. Лампсы. Jeigu norėsite, pamatyti kažką ypatingesnio. Ir padarau 15, 16. Daugiau bus subscribe'ai, komentarai lygo subscribe'ai. Pagi surinksim, aš to vis dėl kokius 16-17 komentarų, tai kad aš tada pasakant 20 epizodų. Jeigu surinkam 16, jeigu mes surinkam, pavyzdžiui, kokį nors, pavyzdžiui, 3 su... kokius 18 subscriberų, pavyzdžiui, kokį 20 komentarų, tada aš padaru kaip klasės 20 epizodą ir padarau tada aš netgi gal 21 patys. O 21 patys. Bet nesu tikrai, gal 21 nesu tikras, kaip jūs tenais. Arba gali po 20 iškart būti pasidaręs, arba gali būti, kad pasidarysiu kažko laiko. Nesu tikras, tikrai nesu tikras. Nieko nepažadu dėl 21 epizodų. Jeigu dėl 20, aš žinau jau planą. Dėl 20, aš tiesiog surinkam iš kur subu ir tada turėsim 20 epizodų. Mane ten buvo išėjusią seną klaną, mane išsitinė. Bet aš vėl sugrįžau, nes man tas klanas patiko, nes 10 lygis, žinot, kas yra. 10 lygis duoda daugiau tų trops lėvų, gal didesnės. Dabar kadangi tau hal 12 atsirado, tai... Atsirado.
Ei vain neljäksistä, mutta ne kolmen muut. Päivän yhtä niin pitää kavannut pesimään. Gali būti, kad tam palauk. Ne, sugrįžau dėl to. Galvoju, jau nebe... Jis galvoja, kad aš jau nebesugrįžiu. Jis jau pamaigė, bet ne. Tik nepabaigė. Palauk, ką aš jau blogai padirbau. Aišku. Ką mes pasakysiu? Gaminu, kad šiuo, sveikingai,